Sveikučiai. Tarot kortų prognozė 2024 metų sausio mėnesiui liūto zodiako ženklo žmonėms. Įsivaizduojat, pati pasakiau 2024, kaip jie greitai atėjo. Na, dar netėjo jiems lengščio, bet jau tuoj. Liūtai. 10 kortų, kaip visada, ir pirmoji. Pažinimas arba aukščiausioji žinė. Liūtai, na, taip. Jūs esate labai stipri asmenybė. Jūs esate tokie, žinot, kad norite viską matyti, norite viską suprasti, norite viskuo teisingai, suprasdami viską teisingai, matydami taip, kaip yra, netgi išvelgdami ar sužinoję kažkokius slapčiausius dalykus, jūs norite valdyti situaciją, norite būti padėties šeimininkais. Ir dėl to informacijos valdymo jūs esate patikimi, pasitikintys, beje, labai savimi pasitikintys. Ir dėl ypatingos, tokios asmenybės savybės, sužinoti viską, net ir pačias slapčiausias žinias, pačias paslėpčiausias tiesas, jūs pagal tai galite labai lengvai valdyti situaciją. O tai liūtams labai būdinga. Jūs liūtai esate stiprios asmenybės, kovingos asmenybės ir jūs nepakenčiat tos būsenos, jeigu jūs kažko nežinote. Jūs turite viską žinoti, turite viską išsiaiškinti ir žinoma, būsite, pagarboj dėl to savo paslaptingumo, dėl to savo žinių valdymo, nes kas turi informaciją, tas valdo pasaulį. Taip, liūtams tas labai būdinga ir panašu, kad sausio mėnesį būsite savajam amplua. Nuostabus, išdidus ir pagarbos verti liūtai. Toliau pažiūrėkime. Pasikeitimai arba dar vienas vyresnysis arkanas mirtis. Ir tai yra rimti pasikeitimai, tai yra netgi persikūnijimas, kažkokios, galimas dalykas, jūs gausit kažkokią informaciją, dėl kurios ir pasikeis jūsų galimas dalykas veikla, galimas dalykas jūsų kasdienybė pasikeis, galimas dalykas netgi visiškai gyvenimas jūsų pakryps į kitą pusę. Jūsų energija bus nukreipta į kitus dalykus ir pasižiūrėkime toliau trečiojo kortą, tai yra diskų devynakė. Puiku, pasiekimai jūsų bus. Liūtai, mieli, pasieksite tai, ką planavote ir dėka tos informacijos, kuri iš pradžių man kažkaip norisi ir matosi, kad jinai pakeis jūsų tą kažką, o tas kažkas ir bus jūsų pasiekimas. Jūsų svajonės išsipildymas ir jums materialūs turtai ir gėrybės bus jūsų rankose. Ir dar žinote, dėl to ir šita korta irgi reiškia tokią išdidžią asmenybę, pasitikinčią savimi. Žinot, kaip yra, pavyzdžiui, liūtas. Juk liūtas yra Katino ženklo zodiako atstovas. Ir žinot, man čia toksai vaizdas, kaip sėdi liūtas ant
kalvos kažkur tai savanoj ir žvelgia iš didžiai, iš didžių žvilgsnių, grakščiai sėdėdamas, grakščiai tupėdamas, valdo situaciją, apžvelgia visą savaną ir viskas yra jo valioje. Jis viską valdo, jis viską pasiekė, jis yra karalius. Tai vat sausio mėnesį liūtai būsite jūs situacijos valdovai, turėsite finansus, turėsite pagarbą, turėsite pasitikėjimą ir aišku, būsite išdidus dėl to. Taurių tūzas. Na ir kasgi nemyli iš didžių liūtų. Galbūt sulauksit naujo meilės prisipažinimo, o galbūt su tuo pačiu partneriu džiaugsitės neišsenkančią meilės taurę, mėgausitės iš tos meilės taurės. Ir jums bus viskas aišku. Bus labai ramu, nes jūs jau ir taip valdot situaciją, viskas yra jūsų valioje, jūsų valdžioje ir netgi tos emocijos ateinančios iš partnerio yra jūsų valdžioje. Nuostabu, jūs valdysit situaciją ir štai likimo ratas sėkmė jūsų pusėje. Visiškai sausio mėno yra sėkmė jūsų pusėje ir fortuna šypsosi, jūs esat sėkmės kūdikis ir žinot, arba man čia toksai, arba gausit kažkokias premijas, arba gausit kažkokius apdovanojimus, arba jūs pasieksite santykių srityje savo viršų, arba dar kažkokius planus įgyvendinsit, žodžiu, tai, ką jūs užmatėte, tai, ką jūs suplanavote, jums pasiseks ir seksis. Galimas dalykas, netgi planuosit keliauti. Viskas stabilu, viskas jūsų valdžioje. Jūs, vat, imperatorius, jūsų valdžia. Stabilu, keturi kampai. Žinot, kaip įsivaizduokit akmeninį kubą. Šita korta ir pavadinimas jos, kubinis akmuo. Įsivaizduojate iš akmens iškaltą kubą. Pabandykit jį paridenti, pajudinti. Neįmanoma. Tai čia šį mėnesį jūsų sėkmės, jūsų pasitikėjimo savimi ir jūsų spinduliavimo laimė ir sėkme pajudinti bus neįmanoma. Fantastika, liūtai. Tai yra taip liūtiška. Taurių keturakė, na va, ir gausit pasiūlymą, ko gero galima ir tikėtis ir meilės prisipažinimo, jau čia kaip ir sakiau, meilė jūsų pusėje, spindite tokiu, žinot, visišku, kaip sakyt, žinot, kaip būna, kai šviečia žvaigždė tamsiame danguje, tai va, jūs sausio mėnesį taip šviesite ir spindėsite, priešingą lytį trauksite, gausite pasiūlymus, gausit prisipažinimus meilėje, galimas dalykas jūs kvies į romantiškus pasimatymus, galimas dalykas jūs važiuosit su mylimu žmogum kažkur tai kelionę, jeigu tai nebus kažkokia labai tolima kelionė, galimas dalykas kažkoks bus, na, toks aktyvumas vietoje, bet žodžiu bus daug ir tokio, kaip sakyt, jūsų pasitikėjimas, jūsų spinduliavimas visiškai užtemdys protą ir priešingai lyčiai. Tai žodžiu, ir svarbiausia dar kas, kad jūs tvirtai žinosit, kad teisingai pasirinkot, kad viską apsvarstėt, kad viskas teisybė yra jūsų pusėje. Ir pažiūrėkime. Ir štai, visada galima tą situaciją valdyti. Ir, na, žinot, dabar iškrito nulinis arkanas. O čia sakiau, kaip žinot, kažkur savanoj liūtas ant kopos sėdi, jis jau viską tiek sureguliavęs,
tiek viskas jo valdžioje, jis triumfuoja, jis spindi sėkme. Bet žinot, ilgainiui atsibosta ir žinot, kaip tas katinukas kamoliuką letenėlę pradeda ridenti. Kažkokį tai smėlio grumstelį kažkokį. Tai va, ir jums reikės kažko naujo. Tai čia kaip ir apie kelionę viskas tvarkoja. Tai man atrodo, čia bus ir ne šiaip artima kelionė. Čia galimas dalykas, čia bus kažkur tai ir egzotiška kelionė. Kažko norėsis, nuotykių norėsis, norėsis naujo, norėsis gaivumo, norėsis polėkio. Nesinorės sėdėti rankų sudėjus vienoj vietoj, kad ir be galo sėkmingam, kad ir be galo besidžiaugiančiam, bet liūtas norės nuotykių. Tai va, tai pažiūrėkime rezumė. Ir viskas, pažiūrėkit, tuo ir pasakyta viskas. Viskas. Viskas yra jūsų, liūtai, na fantastika, na iškrisk tu man šitaip. Jėgos korta iškrenta liūtams. Tai jūs visiški sėkmės kūdikiai sausio mėnesį. Ir jūs valdote visą savo aplinką, visą savo, žodžiu, kiek apriepia jūsų žvilgsnis, kiek pasiekia jūsų įtakos horizontai, tai jūs visišką valdžią turit. Tiek darbe esat autoritetai, tiek artimoje aplinkoje, tiek piniguose. Ir žinot, niekam neužleidžiat tų pozicijų. Visiškai dominuojantis asmenys esate sausio mėnesį visame kame. Jūsų nuomonė visur. Svarbiausia, jūsų nuomonė bus pirmiausia, visi atsižvelgs į jūsų nuomonę. Visas, žinote, tas toksai, tas stabilumas, jisai dar ir patvirtinamas. Dar plus patvirtinamas tas visas aiškumas, stabilumas ir na, visiškas triumfas. Fantastika, fantastika. Ir matot, kaip yra jėgos kortoje, tai jėgos korta yra su tokia, žinot, dar net man norisi sakyti, čia buvo didelė tokia įdėta gale, kad ateitų šita korta į mėnesio vainikavimą. Ir tuo pačiu, dar žinote, kas yra? Tai yra ir dvasingumas beribis. Na ir žodžiu, tai vat, tai jūsų sausio mėno ir pasižymės tokia energija, veikimu, kilnumu ir visiška savo liūtiška gale. Fantastika, liūtai. Sėkmės, iki.